Laidos sveikatos kodas remėjas Tarazolin Hydrobalance. Šiandien laidoje. Ar derėtų sunerimti, jei šlapinantis ištika vienas kitas lašelis? Problema, kuri neduoda ramiai gyventi ne tik moterims po gimdymo, bet ir vyrams nesirūpinantiems savo sveikata. Kas gali paskatinti ankstyvą širdies ir kraujagyslių ligų vystymasi? Spalvotų kontaktinių lęšių nešiojimas siekiant mados, nekaltas dalykas ar kelias iki visiško aklumo? Šlapimo nelaikymas – itin nemalonus sutrikimas, kuris gali gerokai apsunkinti asmeninį gyvenimą. Žmonės susiduria su daugybė socialinių ir psichologinių sunkumų, vengia tolimesnių kelionių, viešojo transporto, net lytinių santykių. Moterys dėl šios problemos kenčia dažniau nei vyrai. Kada kalbam apie moterų šlapimo nelaikymą, tai yra milžiniška problema, su kuria susiduria vidutinė amžiaus kas trečia moteris, o vyresniam amžiui praktiškai kiekviena moteris turi didesnio ar mažesnio laipsnio šlapimo nelaikymą. Ir ši problema kardinaliai įtakoja pacienčių gyvenimą, kadangi šlapimo nelaikymas apriboja socialinį gyvenimą, moteris negali sportuoti, vengia lytinių santykių, kai kurios moteris netgi bijo važiuoti autobusu, eiti į koncertą, eiti pas kažką į svečius, nes jom atrodo, kad aplinkiniai užuodžia kvapą negerą, jis jaučia diskomfortą ir dėl to labai kompleksuoja. Jeigu jai yra mažiausia problema su kažkokiu tai šlapimo prabėgimu nepageidautinu, ar ne, šlapimo nelaikymas, pablogina viską, pablogina santykius, pablogina seksą, pablogina jos norą mylėtis, dėl to, kad, koks čia noras mylėtis, kai ten kažkas tai bėga. Paprasta problema kaip šlapimo nelaikymas arba tie keli lašeliai, arba bet koks šlapinimo susitrikimas turi didžiulį įtaką mūsų gyvenimo kokybei. Bijom eiti į viešą vietą, bijom eiti į kiną, bijom važiuoti tolimą kelionę, bijom susitikti su partneriais savo. Aišku, šlapimo nelaikymas tai nėra grėsminga sveikatai būklė, tai nuo to nemirštama, tačiau tai sukelia labai didelės nepatogumus tiek gyvenime, tiek darbe, tiek šeimoje. Ir turi labai didelės tokias psichologinės, medicininės bei finansinės pasekmes. Ir dėl komplikacijų tai gali būti infekcijos, kadangi moterys nešioja arba vyrai, kurie nelaiko šlapimo, nešioja įklotus. Parausta oda, taip pat žymiai dažniau serga šlapimo takų infekcijomis, cistitais, uretritais. Dėl tų komplikacijų gali net inkstai nukentėti. Šlapimo nelaikymo problema dažnai paūmėja po gimdymo, monopauzės metu arba tiesiog turint silpnus dubens dugno raumenis. Dubens dugno raumenų silpnumą provokuoja kai kurie veiksniai. Ir vieni iš tokių veiksnių tai yra lytis, nes moterim tai yra žymiai dažniau, 3 kart dažniau pasitaiko problemų negu vyrams. Tada amžius, su amžiumi tie raumenys natūraliai silpnėja ir tos problemos atsiranda dėl tų silpnų raumenų. Tada 3. dalykas tai yra sėdimas gyvenimo būdas, kuris labai dažnai vyrauja mūsų dienotvarkėje. 4. tai yra viršsvoris ir nutukimas. Ir dažnai labai įvairiausi kenksmingi faktoriai irgi lemia tokius dalykus. Po trumpos pertraukos kalbėsime apie problemą, kuri neduoda ramiai gyventi ne tik moterims po gimdymo, bet ir vyrams sutrinkant erekcijai, bei kaip auksas gali padėti jūsų širdžiai. Toliau laidoje. Ar spalvotų kontaktinių lęšių nešiojimas siekiant mados gali privesti prie visiško aklumo? Ar homeopatiniai preparatai gali išgelbėti mus nuo įvairių širdies negalavimų? O dabar tęsime pokalbį apie tiek moterims, tiek vyrams, o apie problemą šlapimo nelaikymą. Moteris kamuoja įtampo šlapimo nelaikymas, kaip minėjau, kada pasireiškia nevalingų šlapimo tekėjimų kosint, čiaudant ir
Ši problema kamuoja netgi jaunas moteris ir dažniausiai pasireiškia po gimdymo, ypač po daugkartinių gimdymų, kada gimsta didžiulis vaisius, na, yra pažeidžiama dubens organai, tai raumenynas, nervai pažeidžiami ir tas sąlygo šlapimo nelaikymą. Dubenį galima įsivaizduoti kaip didelę salotinę, tai čia bus tas didysis dubuo ir tada mažą tokį mažą bliudelį salotų. Tai va čia bus jau tas mažasis dubuo ir baigėsi tas dubenėlis. Jisai baigėsi vat kaip tik dubens dugno raumenimis. Tai čia, jeigu mes įsivaizduosim visą dubenį kaip tą salotinę, kaip tą dubenėlį, tai vat apatinis dubenėlis, mažasis dubenėlis, tai ir bus tie dubens dugno raumenis. Ir jeigu taip vaizdingai pasakyti, tai pradžioj 20 metų jie būna kaip batutas, o su amžiumi jie tampa kaip hamakas. Suprantat, kad tai yra neišvengiama ir todėl juos reikia kaip ir visus kitus raumenis mankštinti ir stiprinti, nes jeigu mes nieko nedarysim, tai jie ir kaip kelnaičių gumelė, ten viskas išsivaikšto ir nebelaiko. Atsiranda šlapimo nesulaikymas kažkokio didelio fizinio krūvio metu, nusičiaudėjus, pašokinėjęs ant batų, tai ypatingai, jeigu pilnės tik šlapimo pūslė. Daug dabar moterų sportuoja, šuoliukai įvairūs. Ir tik tai, jeigu prieš tai nenuėjęs turėtą pilnės tik šlapimo pūslė, žiūri, kad jau vienskis lašas ir pateka. Tai va tokie yra pirmi požymiai. Menopauzėje keičiasi moters hormonų pusiausvyra, mažėja estrogenų kiekis ir tai sąlygoja anatominius tokius struktūrinius dubens organų pasikeitimus. Tai ir šlapimo pūslėje tiesiog mažėja dėl hormonų mažėjimo, keičiasi raumenų skersaruožių ir lygiųjų tonusas ir tai paskatina šlapimo ištekėjimą. Raumenis ypatingai reikia stiprinti, mankštinti menopauzėje. Moterims nuo 50 dažniausiai prasideda tos šlapimo nelaikymo problemos. Nusileidimas organų, tai reiškia gali būti ir gimdos nusileidimas, ir gimdos netgi iškritimas. Ginekologas Arnoldas Kegelis 1952 metais sukūrė pratimo kompleksą, padedantį stiprinti dubens dugną. Kegelio pratimai sustiprina šlapimo pūslę, atsidarančius ir uždarančius raumenis ir gali padėti išvengti, sumažinti ar kontroliuoti šlapimo nelaikymo problemas. Pirmiausia, reikėtų pradėti nuo dauguma tikriausiai ir žino žmonių nuo kegelio pratimų. Kegelio pratimų yra daugybė modifikacijų, bet toks klasikinis pratimas aprašytas kegelio, tai yra moteriai reikia šlapintis ir vidury šlapinimuose sustabdyti šlapimo srovę ir pajausti, kurie dubens raumenys uždaro tą šlapimą. Na ir tuomet sutraukinėti tos raumenys, treniruoti, įtempti dubens raumenyną, palaikyti 10 sekundžių, atpalaiduoti. Na ir ką svarbu paminėti, tai reikia ištisai daryti tos pratimus. Skiriame tarpvietės pratimus, tarpvietės sutraukimo pratimus arba kegelio pratimai yra tokie, kur lankantis pas fizioterapeutą, žmogus specialiai apmokamas ar šitų pratimų atlikti ar vyras ar moteris po operacijos arba moteriai jeigu dar be operacijos. Tai 3 mėnesiam gydymo kursą tokį paskiria, žmogus daro pratimus ir jeigu jam pagerėja, tuomet atkrenta operacija, nereikia operuotis. Norėčiau pirmiausia pasakyti, kad kegelio pratimai, vaizdžiai tariant, neprivers aklą matyti ir neprivers kur čia girdėti. Supratat, čia yra viena dalis iš viso komplekso dalių. Tai reiškia, pirmiausia yra sveika, racionali, pilna vertė mityba. Tada sveikas gyvenimo būdas, pakankamas miegas, pakankamai laiko meditacijai, pakankamai laiko fiziniam užsiėmimam, tai sportui, tai pasivaikščiojimam, pakankamai laiko reikia skirti mėgstamai veiklai. Reiškia, ne vien tik tai dirbti, bet ir kažkaip atsipalaiduoti. Pratimai yra labai dėkingi, nes juos nereikia jokios specialios rangos, nereikia treniruoklių, nereikia bėgtakio, nereikia nieko. Tiesiog sėdint ofise,
savo darbo vietoje galim daryti tuos pratimus ir niekas nepastebės, kad jūs šiuo metu treniruojat savo dubens dugną. Dažniausia problema pasitaikanti treniruojant dubens dugno raumenis yra ta, kad daugelis moterų ir vyrų pratimus atlieka netaisyklingai ir dėl to nesulaukia taip trokštumo rezultato. Iki šio Lietuvoje medikai neturėjo galimybės objektyviai įvertinti raumenų stiprumo, o tai labai svarbu gydant šlapimo nelaikymą ar sprendžiant moterims iškilusias problemas po gimdymo ir vyrams blogėjant erekcijai ar turint priešlaikinę ejakuliaciją. Dubens dugno raumenų jėgai įvertinti naudojama inovatyvi dubens dugno raumenų jėgos matavimo sistema. Vertinami lėti ir greiti raumenų įtempimai, registruojami dubens dugno raumenų įtempimo pokyčiai, suteikiant pacientams vizualinį grįžtamąjį ryšį apie raumenų jėgą. Kadangi dubens dugnas yra nematomas, taip kaip kiti raumenys rankoje ar kakle, tai sunku ir įsivaizduoti, kaip jisai veikia. Tai stojas būtent ta priemonė, su kuria žmogus gali išvysti, kaip jisai dirba, kaip veikia tie jo raumenukai. Tai tiesiog ant jo atsisėda žmogus kaip ant dviračio, patogiai atsipalaiduoja. Aparato sėdinėje yra įmontuoti sensoriai, labai jautrus, jie net kvepavimą fiksuoja. Tai čia fiksuojamos keturios raumens fazės raumens aktyvumo, tai raumens susitraukimas, išlaikimas sutraukto raumens, lėtas atpalaidavimas ir visiška relaksacija. Ir va šitokiu būdu mes galim patikrinti, kurioj stadijoje dubens dugno raumenukai stringa, ar kurioje vietoje jie nėra pajėgus. Ir tikrai yra skirtingų žmonių ir skirtingose vietose problemos pasireiškia. Norint atstatyti sutrikusių raumenų funkciją, į pagalbą ateina fizioterapijos metodai – elektroterapija. Yra pagalbinių priemonių arba reabilitacijos metodų, kurie gali tikrai pagelbėti moterim atlikti tuos pratimus, valdyti savo dubens dugną arba turėti tiesioginį poveikį į raumenis ir juos stiprinti. Jeigu yra hiperaktyvi šlapimo pūslė, galima skirti elektrostimuliaciją. Taip pat yra kineziterapija, yra ir individualūs prietaisai. Šlapimo nelaikymas – tai problema, kurią būtina spręsti. Jeigu susidurėte su nemalone šlapimo nelaikymo problema, nebijokite kreiptis pagalbos į mediką. Vidutinis kokybiško gyvenimo trukmės trumpėjimas prasidėjo prieš 3 metus. Pastebima, kad daugėja sunkiai sergančių senolių. Pasak medikų, dėl to kaltas ne tik lietuvių nejudrus gyvenimo būdas, bet ir netinkama mityba, įtampa ir stresas. Tuomet mes pradedame ieškoti problemų. Bet jei norime gerinti sveikatą bei džiaugtis spalvingomis gyvenimo akimirkomis, iki pat gilios senatvės svarbiausia ieškoti sprendimų. Stresas – viena iš širdies ir kraujagyslių sistemos ligų priežasčių. Mes turim keisti požiūrį į savo sveikato. Nėra tokių vaistų, nėra to tokio taikinio, kad mes iš karto galėtumėm pataikyti į dešimtuką. Yra eilės kompleksas priemonių, kurią mes turim norėti, kad būtumėm sveiki. Apsaugoti organizmą nuo kenksmingų streso padarinių galima įvairiais būdais. Visų pirma, reikia išmokti valdyti stresą kitaip vertinant situaciją. Valdyti įtampą gali padėti reguliarus jogos praktikavimas, meditacija ir specialūs kvėpavimo pratimai. Patvirtinta, kad joga skatina laimės hormonų išsiskirimą, o tai padeda į įtampą sukeliančią situaciją žiūrėti ramiau. Jogą praktikuoti nerekomenduojam, kas turėjo jau psichologinių problemų. Tai jau geriau kreiptis pas specialistą. Bet, tarkim, suvaldyti stresą, kažkiek pažinti tą save, kad suvaldyti tą stresą, pažinti tas mintis arba įvykius, priežastis, dėl kurių kyla tas stresas, tai jogos pagalba mes tą padedam pažinti tam žmogui. Ir atliekam įvairius fizinius pratimus, kvėpavimo pratimus, meditacijas ir paaiškinam, kaip reikia viską daryti, kad žmogus jaustųsi daug geriau, ramiau ir pagerėtų jo gyvenimo kokybė. Valdau stresą dėka sporto. Iš tiesų stengiuosi, kiek galima judėti, sportuoti. Žinoma, tas optimizmas. Optimizmas, kiek galima jį įjungti bet kurioje situacijoje. Mano būdas, jeigu problema, kaip įdomu, kaip ją reikės įspręsti.
neleidi savo liūdėti, kad kažkas įvyko. Dar vienas sveikatos stiprinimo būdas – homeopatija. Homeopatiniai preparatai veikia pačią širdies negalavimų priežastį ir tai gali padėti mums išsaugoti širdį. Kaip pavyzdžiui, viena iš tokių veikliųjų medžiagų yra auksas – aurum chloratum, kuris padeda esant stipriam širdies plakimui, esant skausmam širdies plote. Taip pat padeda ir kitos neorganinės medžiagos. Visais atvejais, kada nėra didelių ligos simptomų, kada yra tik tai labai nežymus pakitimai, yra labai beprasidentintis organizmo tokie sutrikimai, kurie reikia minimaliai tik tai įsikišti, kad atstatyti normalią būseną, tada galima skirti ir tokius preparatus. Kai mes skiriam sintetinį vaistą, mes taikom labai labai siaurą tašką, taikinį tokį. Ir tą vieną vietą paveikiam ir, aišku, pagerėja tada būklė žmogaus. Bet jeigu reikia jau kitą vietą veikti, mums reikia jau tada ieškoti dar vieno sintetinio vaisto. O jeigu dar trečią vietą, reikia dar trečio vaisto. Ir va tada taip išeina, kad tas žmogus, kuris skundžiasi širdim, jis išeina iš gydytojo kabineto su 7 vaistais, iš kurių 3 yra vienoj tabletėj, o dar 4 yra atskiri, pavyzdžiui. Tai kuo šitoj vietoj pranašesni augalai? Nes augalai, jie gali veikti būtent jau keletą tų taškų, tų vietų, kur sintetiniai vaistai labai specifiškai veikia. Homeopatinių preparatų sudėtyje yra ne tik neorganinių medžiagų, aukso, sidabro, fosforo, bet ir įvairių augalinių žaliavų ar vaistinių augalų, kurie padeda įvairiai širdies negalavimų atvejais, pavyzdžiui, kaip arnika ar gudobelė. Arnika, turėdama savybę reguliuoti ląstelių jautrumą cukrui, jis, kaip ir tas augalas, sudaro sąlygas subalansuotam energijos patekimui į širdies raumenį. Tuo būdu, kuo pasižymi šitas augalas, kokiu veikimu, jisai gali per dažną pulsą retinti. Jisai gali reguliuoti laidumą širdies raumens. Žodžiu, tokiu būdu mes pasiekiame efektą. Gudobelė jau daugiau žinomas, tai yra toks jau įprastesnis. Ir jo pagrindinis veikimas į širdies raumenį irgi yra tai, kad jis lengvina širdies raumens darbą. Dar ką svarbu paminėti žmonėm, kurie skundžiasi širdim, širdies problemam, jie dažnai lydimi yra to tokio irgi nerimo kažkokios įtampos. Tai gudobelė turi dar ir tą efektą, kad jinai šiek tiek tą įtampą bendrą, tą simpatinės nervų sistemos tonusą reguliuoja ir tuo būdu irgi palengvina širdies darbą. Augalinė, ta medicina jau yra daug metų gyvuojanti. Tai taip pat jie turi savo vietą ir tais atvejais tikrai galima jį gydyti. Ir dalis žmonių gydosi, bet tik svarbiausiai laiku, kad neuždelstumėm. Ir matome, jeigu negerėjo būsena, tada reikia tikrai įsikišti jau medikamentinį terapiją. Kiekvienos ligos gydymo sėkmė didelė dalimi priklauso ir nuo ligonio sąmoningumo. Nebūkite abejingi savo sveikatai, juk savijauta tiesiogiai veikia gyvenimą, jo kokybę ir mūsų gerovę. Pakankamai dažnas reiškinys šlapimo nelaikymas. Beje, dažniausiai skundžiasi šlapimo nelaikymo moteris, vyrams tai yra retesnis reiškinys. Dažniausia klaida žmonės daro su šlapimo nelaikymo arba uždegimo, tai tiesiog negeria skysčių, švaraus vandens arba tiesiog arbatos. Ko pasiekoje, organizmas kenčia nuo vandens trūkumo, padidėjo rūgštingumas, dilginimas, uždegimai ir stresai. Liaudies medicinoje mes dažnai išgirstame apie, kaip pagalbos priemonės gali būti kadagio uogos, kurios gelbsti, džiovintų krapų sėklos, spanguolių uogos, kraujažolė, šalavijas, valerijonas ir daug kitų žinomų žolių. Kartais gali gelbėti arbata, kurioje sudėti pagrindiniai yra kadagio uogos
Čia yra aparto kadagio uogų yra mėtos, bazilikas, levandos. Tai šita arbata puikiai reguliuoja skysčius organizme. Tai bet jos pagalbas irgi galima truputėlį savo padėti. Šiais atvejais dar gali padėti arbata, kurios sudėtyje yra krapų sėklos, pankolis, kadagio uogytės, imbieras, ženšenis. Tai su šitos arbatos pagalba galima išnušauti kelius zuikius, kadangi prieš arbatą naudojant, vartojant, reikėtų išgerti stiklinę šilto vandens. Tai jūs papildysit savo organizmą reikalingų skysčių kiekio. Paskui išgersite arbatą, arbata suaktyvins inkstų veiklą. Papildžius organizmą reikalingų skysčių kiekio, organizmas šarpinasi ir išsivalo šlapimo takai. Mes rekomenduojame šitą arbatą gerti vyrams, bet jinai puikiai tinka ir moteriams dėl savo gydomųjų savybių. Deja, kartais ir vaikai turi tą problemą, šlapinasi naktimis, tai tiesiog siūlyčiau vaikučiams prieš miegą išgerti galbūt spanguolių sulčių arba nuovirą bruknių ir rekomenduojama miegoti vaikams ant šono, o ne ant nugaros arba pilvo. Orokart geriamieji lašai yra homeopatinis vaistinis preparatas. Orokart sudėtyje yra aukso aurum chloratum, kuris padeda esant stipriam širdies plakimui, esant skausmam širdies plote bei miokardo hipertrofijai. Činčibero ignatija, kuris padeda įveikti emocinius sutrikimus ir begalinį uždarumą bei žalojantį skausmo laikymą viduje. Arnikos, arnika montana, širdį tonizuojančio vaisto, kuris padės įveikti širdies suspaudimo jausmą, ypač lydimą liūdėsio oro trūkumo, silpno pulso bei jausmo lyg širdis sustotų. Gerai tonizuoja širdies darbą vyresniems žmonėms sveikimo laikotarpiu. Pakalnutės konvalerija majelis, kuri padės įveikti širdies ritmo sutrikimą. Gudobelės krategus, kuri rekomenduojama esant nereguliariam, silpnam pulsui, skausmui širdies plote, nemigai dėl širdies negalavimų. Orokart skirtas lengvo širdies nepakankamumo, ypatingai vyresniame amžiuje sukeltų simptomų lengvinimui. Indikacijos pagrįstos tik homeopatiniais principais. Preparatas yra vartojamas kompleksinio gydymo metu, kartu su kitais gydytojo paskirtais vaistais. Vaisto sudėtyje yra 48 tūrio procentai alkoholio. Jei gydytojas nepaskiria kitaip, suaugusiems vartoti po 5 lašus 1-3 kartus per parą. Savijautai gerėjant vaisto galima vartoti rečiau. Šiuolaikiška ir moderni regėjimo korekcijos priemonė kontaktiniai lęšiai – puikiai įprastų akių alternatyva. Kontaktiniai lęšiai gali pakeisti jūsų išvaizdą bei sustiprinti pasitikėjimą savimi. Norint įsigyti kontaktinius lęšius, būtina apsilankyti pas gydytoją oftalmologą, kuris patikrinęs jūsų regėjimą nustatys, kokio stiprumo ir kokių parametrų lęšių jums reikia. Jeigu įplyšo batas, ar einam pas specialistą, na, tam tikro lygio batsiuvį, ar ne? Jeigu įplyšo rūbas, mes einam pas specialistą arba užsisakom suknelę pas siuvėją. Šitas produktas yra medicininis įrenginys, medical device. Ir į tai reikėtų žiūrėti rimčiau, negu kad, pavyzdžiui, kojinių pirkimą parduotuvėje. Kodėl? Todėl, kad nešiojimui kontaktinių lęšių akise turi būti tam tikros sąlygos, kurias turėtų nustatyti specialistas oftalmologas, akių gydytojas. Visų pirma, ne visi gali nešioti, nes gali būti tam tikros akių būsenos, dėl ko patartų gal tas būsenas išsigydyti, o po to nešioti lęšius. Antra, reikia nustatyti, ogi kokio stiprumo reikia nešioti tuos lęšius. Žinot, kartais ten kokiame nors turguje yra virtinė akinių ir žmogus priejas, pasiėmė žurnalų, užsideda vienus kitus ir randa, kad su kuriais jam geriausiais už nedidelę sumą nusiperka ir parsineša namo. Tai akinių naudojimas ir kontaktinių lęšių naudojimas yra skirtumas. Kontaktinis lęšis guli grinai ant akies paviršiaus. Tai yra labai subtili vieta ir dėl to tas lęšis turi būti tam tikrų charakteristikų, o ne bet koks. Vėlgi kartoju, kontaktinį lęšį turėtų parinkti specialistas. Trečias dalykas, jau, sakykime, buvo parinktas kontaktinis lęšis. Kontaktinių lęšių nešiojimą irgi turėtų pasekti specialistas. Ar ko nors nesidaro akise, gal, pavyzdžiui, žmogus pats ir nejaučia iš pradžių, kad kas nors darosi. Specialistas per mikroskopą
apžiūrės, atliks tam tikrus testus ir laiku gali užkirsti kelią kokiam nors labai nepageidaujamam procesui. Kontaktinių lęšių nešiojimo trukmė ir režimas sąlygoja jų sudėtis ir paskirtis. Dalis kontaktinių lęšių gali būti nešiojami tik dieną, o kita dalis dieną ir naktį. Geriausiai kontaktiniai lęšiai yra silikoniniai hidrogeliniai kontaktiniai lęšiai, jie yra mėnesiniai ir vienadieniai. Vienadieniai kontaktiniai lęšiai yra patys komfortiškiausi kontaktiniai lęšiai, taip pat jie yra skirti žmonėms, kurie turi alergiją, alergiškiems žmonėms. Ir būtent su šiais lęšiais nereikia jokių priežiūros priemonės. Įsidėjo turite kontaktinius lęšius, vakare kontaktinius lęšius išmetėt. Mėnesiniai kontaktiniai lęšiai, silikoniniai hidrogeliniai kontaktiniai lęšiai, drąsiai galima su jais miegoti, bet tada vakare prieš einant miegoti jūs turite įsilašinti dirbtinių ašarų ir iš ryto atsikėlus įsilašinti dirbtinės ašaras. Su paprastais hidrogeliniais kontaktiniais lęšiais jūs miegoti negalite. Jeigu permiegosit su kontaktiniais lęšiais hidrogeliniais, kas gali atsitikti? Gali atsitikti rūkas akyse, nepatogu, graužia, sausumas jaučias. Tai su paprastais kontaktiniais lęšiais miegoti negalima. Tiem, kas nori pakeisti arba paryškinti savo akių spalvą, rekomenduojami spalvoti kontaktiniai lęšiai. Jie, kaip ir įprasti, taip pat turi savo nešiojimo trukmę ir režimą. Tie lęšiai, kurie keičia akių spalvą, jie yra standesni ir mažiau praleidžia deguonies, negu regėjimą koreguojantys lęšiai. Kas iš to seka? Juos uždėjus, greičiau ragenoje pasijunta deguonies stoka. Žmogus subjektyviai tai pasijunta miglele žiūrint į juodą objektą, arba, sakykime, po lovą, po stalu, kur yra tamsu. Tai yra pats pirmas požymis. Kai trūksta deguonies, organizmas bando kompensuoti, link vyžio pradeda augti kraujagyslės iš kraštų. Tai yra negera situacija. Tai rodo deguonies stoką, badavimą ragenos. Spalvoti kontaktiniai lęšiai yra labai kokybiški. Irgi jie gaminami hidrogeliniai silikoniniai kontaktiniai lęšiai. Silikoninis lęšis tai praleidžia daugiau deguonies, kvepuoja ir nekaupia apnašų. Tai jisai yra ne tik dėl grožio, bet ir sveikas tas kontaktinis lęšis. Vis dar dažnai pasitaiko atveju, kai lęšius žmonės nešioja ilgiau nei nurodyta instrukcijoje. Tai gali sukelti ragenos uždegimą. Atsiradus bet kokiems nemaloniems pojūčiams, pasikeitus regai, būtina apsilankyti pas gydytojo oftalmologą, kuris įvertins, kas vyksta negerai su kontaktiniais lęšiukais. Kartais tos elementarios problemos kyla vien dėl to, kad mes pernešiojame kontaktinius lęšius, ant jų atsiranda daugiau nešvarumų, nuosėdų, mums matosi prasčiau, mūsų akelės greičiau pavargsta, pradeda raudonuoti. Jokių būtų reikia stengtis nepernešioti kontaktinių lęšių ir laikytis gydytojo rekomendacijų dėl teisingos jų priežiūros. Kontaktinių lęšių nešiojimas, tikrai aš autoritetingai turiu pasakyti, nėra labai nekaltas dalykas, todėl kad Lietuvoje per metus, aš negaliu tiksliai pasakyti, ar iki 10, ar daugiau kaip 10 atvejų yra patenka į ligoninės sunkiai gydomos ragenos opos. Dažniausiai tai vyksta dėl netinkamos lęšių priežiūros. Dėl to, kad nenaudoja teisingų tirpalų, dėl to, kad nenusiplauna rankas, dėl to, kad laiku nekeičia lęšių į naujus. Ir pasekmės kartais būna netgi dalinis aklumas. Kartais būna tokios gilios opos, kad mes negalim ir savo priemonėm lazeriais atšlifuoti ir panaikinti drumstis, gražinti regėjimą. Tokiu atveju belieka viena išeitis – ragenos transplantacija, persodinimas. Kadangi kontaktinis lęšis yra glaudžiamas tiesiai ant akies, visą tai turime daryti tik tai švariomis rankomis, kad joks užkratas nepatektų į pačias akeles. Naudoti tik tai specialiai kontaktiniams lęšiams skirtus tirpalus. Kartą panaudojus tirpalą, jį reikia išpilti lauk, antrą kartą jo nenaudoti. Kiekvienai naujai porai taip pat pasirinkti ir naują konteineriuką. Tai yra dėklas, kuriame yra laikomi jūsų kontaktiniai lęšiukai. Moterims pravartu žinoti, kad naudoti bet kokią kosmetiką reikia pirmiausia įsidėjus lęšius, o norint nuvalyti makiažą, visų pirma reikia išsiimti kontaktinius lęšius.
būtina plauti rankas prieš įsidedant ir įsiemant kontaktinius lėšius. Pirma, įsidedam kontaktinius lėšius, po to daromas yra makijažas moterims, ar ne? Vakare išsiemat kontaktinius lėšius, makijažas tada yra nuvalomas. Ypatinga švara turėtų būti pačiuose konteineriuose. Skystis turi būti keičiamas kiekvieną dieną. Jeigu savaitę kontaktinių lėšių nenešioja, tai savaitę bent du kartus kontaktinių lėšių tirpalas turėtų būti pakeistas nauju. Mano irgi kaip specialisto patarimas tokiems žmonėms, kurie nešioja lėšius ir kuriems prasideda koks nors uždegimas, o uždegimo požymiai tai yra, na, turbūt kiekvienam žmogui suprantami. Krislo jausmas akyje, diskomfortas, baltymo paraudimas ir panašiai. Reikia kreiptis greitai. Anksti pradėjus gydymą galima užkirsti kelią tolimesniems komplikacijoms. Tai jeigu kas nors blogo darosi, siūlyčiau nedelsti. Kitoje laidoje, kaip gyventi su galvos skausmais ar migrena ir grįžti prie normalaus gyvenimo, šlapimo takų ir pūslės uždegimai, gydymas ir dažniausios sergančiųjų klaidos, nubrozdinimai bei nuospaudos gali privesti prie galūnių amputacijos. Mes su jumis atsisveikiname, o po trumpos pertraukos žiūrėkite sveikatos kodo televitriną su vaistininke Kristina Staive. Laidos sveikatos kodas remėjas Tarazolin Hydrobalance. Sveiki, mėlyjeji. Ir dar šiek tiek dėmesio jūsų apie mūsų brangiausią turtą – sveikatą. Tikrai visi žinom, kol esam sveiki, esam reikalingi ir visuomeniai, ir šeimai, tad padėsim išlikti kuo ilgiau sveikiems ir laimingiems. Dubens dugno raumenys ir jų stiprumas turi neįkainojamą svarbą. Šiuos raumenys reikia stiprinti nuolat. Po gimdymo moters dubens dugno raumenys būna suminkštėję, todėl būtina, kaip galima greičiau gražinti jiems tonusą. Po gimdymo moteris susiduria su daug fiziologinių problemų arba dalis fiziologinių funkcijų organizme nebedirba taip, kaip dirbo iki neštumo. Ir viena iš tokių dalykų tai yra makšties jautrumo sumažėjimas, arba seksualinių funkcijų susilpnėjimas, ir dažnai tai gali kilti ne tik tai tos moters problema, bet ir visos šeimos problema. Na, o mes norim, kad tų vaikučių būtų ateityje ir daugiau, ne tik tai vienas, ir kad moteris kiek galima greičiau grįžtų į fiziologinę būseną, tokia, kokia buvo iki gimdymo, ir tam gali pagelbėti pratimai, ir tam gali pagelbėti ir elektros procedūros. Kadangi gimdymo metu atsipalaiduoja dubens dugnas, visi ten raiščiai raumenys, jie irgi gimdymui būna pasiruošę, tuo momentu atsipalaiduoja, tai po gimdymo jais reikia labai stipriai dirbti irgi, ne stipriai kiek, bet neužmiršti dirbti. Aišku, ne pirmom valandom po gimdymo, jeigu ten yra plyšimai randai, jie turi kažkiek sugyti, kažkiek laiko. Ir pradėti bandyti valdyti tuos raumenis jau. Tos, kurios mankština dubens dugno raumenis, jos greičiau, kaip minėjau, atsistato ir jos išmoksta valdyti savo tą dubens dugno raumenis ir jos sutraukti, kada reikia. O sveiki ir išmankštinti dubens dugno raumenis leidžia susiaurinti makšties įeigą ir palaikyti makštį tonuse, ir tai reiškia didesnį pasitenkinimą leidžia pasiekti pačiai moteriai ir žinoma jos partneriui. Pratimai meilės raumenims stiprinti yra kegelio pratimai, kurie buvo aprašyti dar Kamasutroje. Senovės moterys juos atlikdavo norėdamas tobulai įvaldyti meilės meną ir suteikti palaimą ne tik sau, bet ir partneriui. Kegelio pratimai tai yra pratimai stiprinti dubens diafragmos raumenis.
Ir tiesiog aš pasikartosiu apie tai, kad problema yra ne raumenyse. Ir kegulio pratimai iš tikrųjų jie yra labai skatinami, reklamuojami, tačiau didžiadalim jie yra reikalingi tam, kad sustvirtinti diafragmą ir tam, kad pagerinti taip vadinamą seksualinę platformą. Pagerina seksualinę funkciją absoliučiai visiems, 100%. Tai reiškia, juos daryti verta. Itin efektyviai mankštinti reikiamus raumenis galima naudojant Kegel 8 Ultra 20 treniruoklį. Inovatyvus dubens raumenų treniruoklis mankština net iki 90% daugiau raumenų, nei darant paprastus Kegelio pratimus. Atlikti tuos Kegelio pratimus arba dubens dugno stiprinimo pratimus tikrai nėra taip paprasta. Ir reikia ir kantrybės, ir žinių, ir įgūdžių, ir tiesiog gebėjimo pajausti savo kūną. Ir yra pagalbinių priemonių arba reabilitacijos metodų, kurie gali tikrai pagelbėti moterim atlikti tuos pratimus, valdyti savo dubens dugną arba turėti tiesioginį poveikį į raumenis ir juos stiprinti. Tikrai visiems labai gerai žinomi stimuliacijos metodai, raumenų elektrostimuliacija, kada po traumas ar esant nusilpusiam raumenim, ar netgi norint turėti gražias kūno linijas, žmonės naudoja išorinius raumenų elektrostimuliatorius. Elektroterapijos aparatai labai draugiški, patogūs, lengvai naudojami, turi visai nedaug jungiklių, kuriuos tikrai kiekvienas žmogus, kiekviena moteris gali puikiai įsisavinti ir netgi simpatiškai. Kegel 8 Ultra 20 treniruoklis veikia raumenų stimuliacijos principu. Tai patogus ir lengvai namuose naudojamas prietaisas. Treniruoklis turi kliniškai ištirtas ir patvirtintas programas, sudarytas remiantis išsameis tyrimai su problemas turinčiais asmenėmis bei gydytojų rekomendacijomis. Aparatukas turi net 20 programėlių, kurias geriausiai parekomenduotų specialistas, tačiau ir turint šiek tiek žinių, pasinaudojus instrukciją, kuri pakankamai smulkiai aprašyta, galima parinkti geriausią programėlę ir gauti raumenų stimuliavimo efektą. Galima srovės stiprumą didinti ir mažinti, procedūros metu taip pat galima pasididinti arba pasimažinti. Ir tam, kad efektas būtų geresnis, aš visą laiką savo pacientam rekomenduoju atlikti pratimus kartu su stimuliatoriu. Stimuliatorius, kada dirba treniravimo režimu, turi dvi fazes – susitraukimą ir atsipalaidavimą. Rezultatai, dirbant kartu su stimuliatoriumi, jam padeda būna žymiai geresni. Paprastai problema, jeigu jinai nebūna labai gili ir didelė, jinai tiesiog praeina. Tai reiktų nusiteikti reguliariam ir ne vienkartiniam panaudojimui, jeigu sprendžiam klausimą, ar verta turėti tokį aparatą namuose. Aš visą laiką patariu prieš pradedant procedūras pasitarti su specialistu, tai fizinės medicinos reabilitacijos gydytojas galėtų būti puikus patarėjas apie kalbant apie raumenų elektrostimuliaciją. Taip pat kineziterapeutai, kurie dirba su raumenų elektrostimuliacija, galėtų patarti, rinkti geriausią programėlę, jeigu kyla klausimų atsakyti. Bet tikrai aparatas puikiai galima naudotis namuose savarankiškai ir nebūtina bėgioti gydymo įstaigas kiekvieną. Moksliškai įrodyta, kad dubens dugno treniruotės yra efektyvi priemonė kovojant su dubens dugno raumenų veiklos sutrikimais ir to pasiekmėmis. O Kegel 8 Ultra 20 treniruoklis yra patogi, efektyvi ir nebrangi priemonė. Todėl šį treniruoklį rekomenduojame turėti kiekvieno namuose. Išgirdęs diagnozę vėžys, žmogus pirmiausiai nori pasveikti, tai yra, kad būtų paskirtas veiksmingas gydymas. Kai liga atsitraukia ir pasiekiama remisija, antras noras, kad ji neatsinaujintų. Susirgau prieš metus laiko. Netikėtai ištino biški ranka dešinė ir kreipiausi pas specialistus. Echoskopijos būdu buvo nustatyta, kad yra padidėję limfmazgiai ir kad draugausiu su Vilnium. Atvažiavus Vilniun, diagnozė pasitvirtino. Atrodo, žemė prasivėrė po kojom. Buvo daug ašarų, daug visko. Bet su šią dieną jau galima skaityti, kad jau išsikapščiau. Dabar kraujo rodikliai geri. Markeris geras. Aldona besąlygiškai pasitikėjo Juozo Ruolios rekomendacijomis po chemoterapijos ir pusmetį vartoja preparato kompleksą kartu su lidonijum. Rezultato ilgai laukti nereikėjo. Kraujo rodikliai normos ribose, vėžio markeris mažėja.
Chemijos metu buvo 17, šiuo metu turiu 7. Tyrimų duomenimis 70% visų apklaustųjų nurodo, kad ugniažolės preparatą Lidonium vartoja tam, kad liga nesugrįžtų. 57% Lidonium vartoja imunitetui stiprinti. Net 66% apklausos dalyvių teigia, kad pavartojus Lidonium sumažėjo vėžio progresavimas. Praktiškai 50% visų onkologinių pacientų vartoja kažkokius papildomus alternatyvius gydymo metodus. Ta statistika yra tokia visuotina, pasaulinė, taip pat yra ir Europoje, ir Amerikoje, ir Japonijoje, kas antras kažką vartoja. Onkologai sutinka, kad po chemoterapijos tinka tam tikros alternatyvios priemonės, pavyzdžiui, fitoterapija, tačiau rekomenduojama vartoti tai, kas patvirtinta, ištirta, legalu, bei kas parduodama Lietuvos vaistinėse. Jeigu mūsų klausimės, mes paprastai rekomenduojam kažkokius, tai vadinasi, validuotus tokius preparatus ir papildus, kur aiškiai yra dozuotė. Kur yra aiški sudėtis, tokios medžiagos, tokia dozuotė, taip vartoti, tokį laikotarpį ir žinom, ką pacientas vartoja. Kad išvengtume vėžio atkirčio, Nacionalinio vėžio instituto NVI fizinės medicinos ir reabilitacijos skyriuje yra patvirtinta sirgusiųjų vėžių stebėsenos ir gydymo plano 5 metų metodika. Į šią programą įtrauktas ir ugniažolės preparatų vartojimas. Daugelis iš jų, jie, pavyzdžiui, po tam tikrų gydymų ir jau yra, tai vadinama, remisija metus, antrus, o galbūt ir trečius, ir penktus, nes jie tokie yra stabilioj būklėj, lygos kaip ir nėra neprogresuojanti lyga yra. Tai mes šitoje vietoje irgi žinom, kad galim rekomenduoti ir šitoje vietoje onkologai turi savo vietą skirti pacientams, sergantiems onkologinė lyga, pro jau esu esama arba būti diagnozuota, tai žolinius vienas iš tų medikamentų, kur mes turim Lietuvoje, tai jo sudėtyje matom ugniažolės, reiškia, žolės elementus, alkaloidus, su tam tikra nustatyta jau dozė, tai šitoje vietoje neprieštaraujam ir skiriam. Ši metodika taikoma ne vienerius metus. Pastebėta, kad jei pagal parengtą individualų gydymo ir stebėsenos planą pacientas stiprina imunitetą, vartoja antioksidantus, ugniažolės preparatus, tai vėžio atsinaujinimo rizika labai mažėja. Studijų metu aptikom, iki 70% žmonių gyvena 5 ir daugiau metų, kitaip sakant, iki aterosklerotinės mirties, bet jeigu jis vartoja komandą priemonių visumą nepatinkančių navikui ir nesudarančių navikui atsinaujinimo galimybę. Gydytojai piktinasi, kad sergantieji prisigėrę musmirių, grybo savo gamybos užpilų, ateina su pakenktais rodikliais, su apnuodytomis kepenimis arba vėl su liga ir tenka gydytis iš naujo. Gydytojai primena pagrindinius dalykus, kuriuos turėtų įsisąmoninti ir vykdyti ligonis po vėžio gydymo. Skaudu, kad žmonės gavę gerus preparatus, pašnekinti žinuonių, regėtojų, girdėtojų, nevartoja. Tai, kam tu čia vartoji, nieko čia tau nebus, ilgiau 5 metų negyvensi, nes pasakė ten kažkas. Taip gaišti laiką įtikinimam ir sugriovimam mitų, kuriuos atsineša, kad musmirė gerai, dėmėtojai mauda gerai, kad išrūgos, kuriuose išmirkyta ugniažolė labai gerai, arba maslionkos, kur buvo mirkyta. Gerbėmėjai, tyriau aš tas maslionkas, tyriau išrūgas tas ir ta daktarė, kuri sakosi, kad gydytoja, tegu žino, kad tik pėtsakai likę alkaloidų iš ugniažolės. Kita sergančiųjų žmonių klaida – vien tik polifenolių vartojimas. Pavyzdžiui, tokių kaip brokolių, ciberžolių, granatų, žaliosios arbatos ar kitų ekstraktų. Gerbėmėjai, vien su polifenoliais be agresyvių medžiagų, kurios 8-9, kurios naikina mūsų genus, efekto negavau, kad PSA sumažėtų. Žmogus gėrė, pinigus taškė, firma rėmė tą žmogų. Kada įvedžiau ugniažolę, staigiai pajudėjo PSA kritimas vėžio suklestėjimo. PSA 8 po pusės metų darbo su ugniažolės alkaloidais ir polifenoliais 3-4.
ir reiškia žmogaus sauga nuo vėžio neatsinaujinimo padidėjo ir šitie žmonės sėkmingai gydytojų yra stebimi, pridedamai jeigu reikia, jeigu hormonas testosteronas pasiutęs, jo blokatoriai įvedami, jeigu prostata išbujojusi, jos augimas stabdantys preparatai duodami ir žmogus tada tikrai saugiai yra vien su polifenoliais man nesiseka. Gal kam sekasi, tegu pasidalinam mintimis, bet jeigu sako, kad su polifenoliais galima PSA sumažinti, aš tokių rezultatų neturiu. Tačiau patiems ugniažolės virti nereikėtų, kadangi augalas nuodingas ir yra rizika apsinuodyti. Geriau vaistinėse įsigyti dozuotų ugniažolės preparatų. Kartu su Nacionalinio vėžio instituto fitoterapijos laboratorija sukurtas specialios medicinės paskirties maisto produktas Lidonium, tiekiamas rinkai tablečių pavidalu. Lidonium skirtas mitybui reguliuoti esant susilpnėjusiam ląsteliniam imunitetui. Po chirurginio chemoterapinio spindulinio gydymo vėžio profilaktikos metu siekiant pagerinti onkologinių ligonių gyvenimo kokybę. Esant skrandžio, žarnyno, kepenų, tulžies pūslės latakų, kvėpavimo takų spazmams, uždegimams. Dėl specialios medicinės paskirties maisto produkto Lidonium vartojimo patariama kreiptis į jūs gydantį gydytoją onkologą. Gydytojai primena pagrindinius dalykus, kuriuos turėtų įsisąmoninti bei vykdyti ligonis po vėžio gydymo. Labai glaudžiai bendrauti su tuo daktaru, onkologu, kuris taiko. Tai jis toks yra ne vien tik tas, kuris paskiriamas, bet jis toks, pavadinsim, koordinatorius. Dažnas klausimas būna apie mitybą. Tai mes turim paruošę tokius rekomendacijas apie mitybos, ką galima būtų valgyti ir kaip žiūrėti į tą maistą ir panašiai. Tai šitos rekomendacijos ruošime dalyvavo ir mūsų žolininkas, Juozas Rolė. Jeigu matot, kad labai sunku susikoncentruoti ir su tą informaciją visą tai prisiminti, tai gal galima būtų ir ateiti pas onkologą bent jau pirmam vizitui, arba kai jie kažkokį tyrimo aptarimas ne vienam, o kartu su artimoju, tai palaikymo komanda tokia, tai tada prisimins visi. Aišku, jeigu yra klausimai, tai juos geriau kažkaip paruošti, tokius esminius, tai kažkaip pasirašyti, ir tada jau konkrečiai, tas pokalbis su onkologu reikia, kad būtų toks dalykiškas. Daktarė duriu tris klausimus tokius. Šitas. Bet jeigu tai toks eina jau kažkokia tiesiog, kaip prie kavos pokalbis, tai čia viskai vargina daktarą, nes pas jį vis tiek yra laikas labai vertingas ir per tą, 4, 5, 6 valandos, kai jis dirba, jisai turėtų daug padaryti ir kitus pacientus priimti. Ačiū, kad žiūrėjote. Tikiuosi, patarimai buvo naudingi. Iki kito karto.